Ieškote ekspertų dantų implantacijai? Bešara – klinika išrankiausiems. Labas vakaras. Sveiki visi, ką žiūri merginos prie vairo, per DuTV ir mūsų YouTube portale. Šiandien susirinkome eilinę pagerbti išbandyti labai nuostabų automobilį. Naują automobilį. Galingą automobilį. Ir gražų automobilį. O... tai yra Range Rover Sport. Tai, kad visos kamerytės, viskas labai čia organiškai atrodo ir nėra, kad, žinai, koks nors kvadratas didžiulis išlenda, kuris viską matuoja. Viskas yra paslėpta. Grotelės dvejos, sluoksniuota vandelė. Tai trys, pasižiūrėk, trys grotos. Trys grotos, dvi sluoksnis burgeris. Jo, bet šiaip tai, ką žinau, man tai... visai gražu, man toks Range Roveriškas tas priekis. Tikrai palyginus su visais senais, šitas variantas yra tikrai gražiausias. Jo, bet jis toks labai labai naujoviškas. Tik, man jau būtų didesni žibintai. Jo, žibintai galėtų būti didesni. Kaip faina švaro automobiliai liest, nes po tokių šitų kelionio ir šalčio nenuplautas automobilis. Čia kokie ratai ir atlankiukai 23 colių šitą paskaičiau, tai žinau. Šiaip tai pažiūrėk, dar sme. Kosmosas. Kojos ilgio beveik. Kosmosas. O mano kojos ilgos. Tai jo, veidrodėliai, kosminio dydžio, man atrodo jie, bet prie tokio automobilio jie viskas sakai. Man yra didžiausias klaustukas visą laiką dėl šitų sulėdančių. Atidaryk, Monika. Aš specialiai užrakinau, dabar aš atrakinsiu varakčiukai, kad pamatytumėm, kaip gražiai išlenda. Tu pasižiūrėk, jokių problemų. O, kaip gražiai išlenda. Jokių problemų, tu aš pagal iš arčių nufilmuosiu kaip detalę. Sulysk atgal. Nufilmuosim. Nebesulenda. Turi skrysti. Čia sunkiau. Ir išlenda. Ir nori gali prispausti ir tada tardyti žmogų. O įdomu, prispausti ar ne? Nu, bet nebandyk, baik, Marija, aš susilaužysi pirštus. Ne. Žinau, baisu. Ne, neleidžia. Neleidžia? Ne, neleidžia. Bet man labai gražus užpakalis jo. Nu, labai man gražu. Jo, ir žinai, toks ką... apvalutis, toks putlus užpakaliukas. Man, kai mes bandėmės tikrai nemažai automobilių ir man vis sakydavo, o, kai dairausi kokią nors kitą, tai gal Range Rover, aš sakydavau, ne, nes man jų tie visi kompotumai, nu, žiauriai nefaina. Nu, man asmeniškai, nes va, mes stovim šalia iš tikrųjų Defenderio, kurio yra tikrai, nu, gan statu čia viskas, ar čia ne? Čia 90 laipsnių. Taip, tai man šis variantas aptakesnis yra žymiai moteriškas. Apvalesnės formos, tai visada gražiau. O įdomu, čia yra koks mygtukas, kuris atidaro. Gal čia su kojyte reikia bam bam, bet yra ir mygtukas. Yra ir mygtukas. Va, šiaip vizualiai atrodė, kad dar didesnė bagažinė bus, bet tikrai jinai yra nemaža, bet ir ne per didelė iš tikrųjų. Čia mes turime labai fainą, kad galima mygtukų pagalba visas sėdynės atlenkti. Ir tas yra žiauriai faina, kad, nes, pavyzdžiui, mano mašinoje, tu ateini čia tokius šnai ir tada eini atidarai duris, nulenki sėdynės, nu, bet mano mašina yra jau sena. Tai, o pakyla atgal? Pakyla ir atgal, atgal pakyla. Yeah. Kaip visi pasikelia, ačiū. Čia va, jo. Ratų ir toliau, bet šiaip atrodo visai būtų nieko taip. Daugiau. Ir kadangi mes turime pakraunamą hybridą, plug-in hybrid, tai turime ir va laidžiuką čia. Galime pasikrauti ir važiuoti elektrite.
Taip, sėdam į galą. Sėdam į galą. Į mūsų standartinę frazę, gal sėdam į galą, jau šalta. Nu jau, šviesus salonas, tai kaip mum parinktas. Wow. Nice, nice. Nice. Oh, wow, pažiūrėk, nice. Kur. Matei? Ji juda. Kaip patogu. Aš čia rieku. Tik bėda, kad mane antstoliai išvarys iš tos mašinos tada. Nes tiesiog neišsimokėsiu. Jo, bet tikrai va, yra rankinytė, kur galima kiek nori pirmin, kiek nori atgal. Matės, jau tik pasimažinė. Jauti, kaip kvepia prabanga? Taip. Kaip čia gražiai, žiūrėk, viskas taip išdirbta, labai, užbaigta. O kokia rankinytė su oda. Oh. Su oda. Ir taip maloniai ir mygtukas gražiai va veikia, lemputė ir čia. Pažiūrėk, yra ventiliacija čia. Va, mes gale turime puikiausiai sau susireguliuoti temperatūrą, šildomas sėdynės, kas yra tobula ir kaip gražiai ir moderniai pagaliau viskas yra padaryta ir gale, nes dažniausiai visi susikoncentruoja tik į priekį, o gale numeta kokius nors lėvakiškus mygtukus, o čia yra labai gražu. Aš skaitau, Monika. Žinau, tau reikia sėsti į priekį, čia labai malono viskas. Einu į priekį. Net Monika šį kartą nesivaskinu, iš kart prie vairo sėdo. Na, čia taip papuolė netyčia. Netyčiukas. Bet pasižiūrėk, ant kiek viskas maloniai ir gražiai. Pasižiūrėk. Bet man tas medis koks gražus, toks nestandartinis. Dėžiukas. Šaldytuvas, ledam pasišaldyti. Nu, va čia šitą masų mėgiamą. Va, yra telefono pakrovimas. Čia va viskas. Man faina, kad mygtukas paleidimo Start Stop Engine yra būtent čia, o ne čia kur nors. Labai patogu, atsėdai, šmukčiunk. Gal pavarų svirtis, va šita, bet čia tokia randžoviriška yra. Jį ir šiaip patogu laikyti labai, bet... Nu, ne, šiaip gerai. Čia šitą ekraną mes jau ne pirmą kartą čiupinėjom ir viskas čia yra gerai. Mes dabar turime pakrauti 81% ir galime ant elektros nuvažiuoti 65 km. Tai mes tą ir pabandysime padaryti, pasivažinėti su Monika. Kaip tavo vairiukas? Man šiaip jis labai gražus vizualiai. Aš jį žiūriu ir man jis labai gražus. Ir žinai kas? Juos prisiminkit kitose mes, kai turėdavom šitą dalį juodą, atrodė, kad jį tokia didelė ir masyvi. Arba ją sumažino. Kas gal yra tikėtina truputį, arba tiesiog šviesi spalva labai gražiai tinka. Ne, bet žinok, šviesi spalva dar labiau išdidintų šiaip šviesi spalva. Ką mes turime čia, pažiūrėk, čia yra daiktadėžės atidarimas. Yra patinės. Ką čia turim? Dovanų, Land Rover dėžutė. Čia yra, čia gauni, kai nusiperki, yra pakabutis raktų ir dar vienas pakabutis. Čia rakčiukas dedasi. Kaip apgalvota viską. Šiandien mes, Monika, turim 550 arklio galių. Nieko įdomu tau. Tik tais ar tokį dydžio automobilį čia pasijus. Mums markiai turėtų šiaip pasijusti, kad čia daug. Bet, šiaip tai man patinka. Va, kokie dideli veidrodžiukai su dviem lemputėm iš šono. Ar gerai? Ar gerai rodo, ar gražo vaizdą? Gerai rodo, galėčiau būti labiau įdegusi. Viskas maloniai, aš taip sėdžiu, spaudžiu, suku, baigiu posūkį ir viskas labai maloniai kažkodėl. Malonu. Malonu girdėti, Monika. Ir labai vairas gražus, net nesinori į kelią žiūrėti, nori į vairą žiūrėti. Čia yra sveikuoliškas automobilis, neleidžia tau kvepuoti baisiu oru, užterštu oru. Koks man nevringumas, susuki posūkį ir atrodo, kad jis iki per sviestą sukasi. Na, šitoj vietoj tai aš galėsiu palyginti, nes iš tikrųjų, kiek esam bandę automobilio, tai manevringumo ir ratų to nukrypimo, susisukimo kol kas nepralinkė nei vienas automobilis, palyginus su Mercedes. Ne, taip, aš dar mes nebandėm apsisukti normaliai, bet turiu minį šiaip, kai darai posūkį, aš turiu minį, kad labai toksai smooth. O, čia garsiukai visokie.
Galėsim apsikeisti, galėsim gerai pabandyti to, pažiūrėsim. Nu, žinokit, vairas tai tikrai gražuolis. Man labai patinka vairas. Iš šono ne taip gražiai atrodo. Jo, žinokit, iš šono tikrai ne taip gražiai atrodo. Čia taip viskas susidėlė. Ir jis labai, labai malonus. Labai malonus liesti, šildomas. Ir viskas labai patogiai. Niekada gyvenime nesu naudojus šituo. Daugiau ant kitų aš net pas save gyvenime nesu panaudojus. Net nesu apgalvojus, kad reikia pabandyti. Kas yra jokinga, net pas mane pasakė. Jo. Bet nenaudojame. Gražus. Gera garso izoliacija šiaip. Linkėjimai merginoms. 69 danguje išmokau tarti pavadinimą merginų grupės. Bet kaip gerai. Labai gerai. Čia galim tūsą daryti. Bet tikrai, paklausykite. Nice. Reikėtų dar žodžius išmokti dainos, bet aš nieko. Aš mokau. Eik tu? Uh-huh. Ok. Jau tiek klausiau, kad šiek tiek moko. Patiko daina, Monika. Gerai. Ne apie muziką. Bet labai nustebino mane kolonėlė. Šiaip jo. Važiuojam! Wow. Man patinka tai, kad pagaliau yra dalykas padarytas, tikrai jau ne pirmas automobilis, kad vandeniukas bėga tiesiai iš valytuvo, o ne purškia ten ir tu, kai važiuoji, tas vanduo jau būna visas nubėgas ir tik tada valytuvai įsijungia. Tai va, šita funkcija man patinka. Jau tikrai ne pirmas automobilis mūsų toks bandomas, bet tikrai pliusukas už tai. Bet smagu, viskas prie nieko, o įdomu vedinamos sėdynės, šiaip ar ne, net nežiūrėjom. Gali pažiūrėti. Nes kažkaip aš pajaučiau, kad ar tu čia pati išjungi masažą, tu aš pažiūrėsiu. Jis man atrodo, kad išsijungia, nes nesveika tiek kraujo varinėti. Klasyt. Ką reiškia nesveika? Sveika, aš dar biškį noriu, man dar truputį reikia. Pažiūrėjim, ar jaučiasi. O yra tik tai šildymas sėdynių, vedinimo nėra. Na, bet žinai, ką važiuoja, vat ir galvoju, įdomu, ar mum tiek smarkiai patiktų interjeras, jeigu jis būtų visiškai juodas. Manau, kad ne. Manau, kad būtų gražu, elegantiška, gal prabangu. Bet ne tiek wow. Bet ne tiek wow, bet čia man atrodo... Čia moteriška. Nes ta šviesa man iš karto taip jėtiu. Ir taip gražiai čia dera, su ta juoda taip viskas puikiai suderina, bet ta mediena šonuose. Čia visi tie blizgus... O kodėl nesikabini, kad čia blizgus paviršius? Sakiau iš karto jau, čia iš karto, kai atsijau, sakau, čia mūsų mėgstamas blizgutis. Na, negirdėjau šito, negirdėjau. Tu buvai sužavėta. Taip. Įdo vienas, važiuojam. Stabu. Sakiau, sustabčiu reikia. 5, 6, 7. Bum! Bet čia sustabdžiu, su knop, reikia matai, kaip tiesiog nuspaudi stabdį ir gazą, kol vyksta elektra, nesuveikia, bet kai paspaudi ten po pedalu yra dar toks mygtukas, tada suveikia. Apibendrinti. Nice. Nenoriu aš nieko apibendrinti, važiuojam dar kur nors. Tai 10 iš 10, 10 iš 10, 10 iš 11 iš 10, trečias mūsų apibūdinimas ir tiek žinu. Palauk, dar noriu vieną dalyką pažiūrėti. Va. Fainiai. Mes šiaip iš tikrųjų netiek jau ilgai čia važinėjomės. Liko 41 km nuvažiuoti ant elektros, 50% pasikrovęs jis yra, tai reiškia, gan taupiai mes turėtume važiuoti, o tai reiškia, kad mes sunaudojame 9,1 šimtų km testuodamas automobilį. Kur nesaugojom, netaupėm tikrai nei kiek. Labai nice. Būt gerai, kad dar mum jį padovanotų. Mes kreipiamės į šitą salioną. Salionas. Salionas, jūs pagalvokit, nes gera bus reklama. Gera. Oi, mes, Monika, kiekvieną dieną keltume stories, žinokit. Ne faktas, kad tai atnešti dėlę naudą, bet vėlgi atsidavimas, svarbiausia atsidavimas. Gerai, jokaujam, viskas. Atėjo metas apibendrinti. Atėjo metas. Mes dar sakėm, Monika, kad mes pabandysim, kad aš vairuosiu taip, kaip aš vairuoju, tu man ant keliuko atsiesi ir aptarti. Mes galim, čia galėsim žiūrėk padėti. Bet tai bus keista. Labai.
Ne, gal tiek to. Bet čia šiom dienom mes į temą būtumėm, nūdienom. Dar šoktumėm, mano eilė. O... Jo. Tai va. Aš nenoriu iš čia. Mes be žodžių. Ne, jokau, mes su žodžiais viskas labai fainiai. Visada, jeigu nori prie kažko prisikabinti, aš nebejoju, kad kažkoks specas, kuris profesionaliai išmano automobilių visus parametrus, specifikas ir taip toliau, jis rastų prie ko prisikabinti, nes mes pastebėjom, kad spaudžiant akceleratorių, jis šiek tiek pagalvoja. Nėra to tokio... Nėra to, kur būtų... Kas būdinga, šiaip dažniausiai elektromobiliam yra, nes iš karto pagrebėjau. Čia irgi net ir ant sporto yra toks paspaudėjas po truputį išsvėjai, tada jis pasidaro. Daro greitas. Linkimam, va. Galima pasiekti velnišką greitį, tai tikrai. Taip, tai, o iš tikrųjų labai džiugu yra tas dalykas, kad mum labai retai būna automobiliai, kurie nėra ten kažkokie reumojantis, kažkokie, nežinau, super wow, sportiški, kad mes sakytume, nu nėra prie ko prikipti. Man, žinok, pirmą kartą tikriausiai yra toks dalykas, kad aš nelabai turiu prie ko prikipti dėl dizaino, dėl kažko, kas trūksta. Va, galiu. Muzika labai taip. Nepatogu garsą reguliuoti. Bet vėlgi, nepatogu šitam planšetėje. Jo, čia viskas tvarkoja. Labai yra, viskas yra gerai. Bet, man, tokių minusiukų yra, tai va, bet jeigu tokie minusai būtų kiekvienam automobiliu, tai visi automobiliai būtų superiniai. Ir šiaip, nu, man atrodo, kad mums šį kartą labai pasisekė su spalvinė gama, kas mūsų tikrai merginas paperka, tas šviesų salonas visada. Tai detalės, tu pažiūrėk, tas rankenėlis pasilaikė. Tos jo, tos odinės detalės, gražiai komponuoti tos garso kolonėlės. Nu, tikrai, tikrai fainė ir tikrai, jeigu kas dairotės didesnio automobilio, ne, sakykime, ne biudžetinio automobilio, nes tai tikrai yra jau prabangos klasė, tai tikrai labai, labai, ne tai, kad svarstytinas o siūlomas variantas, sakyčiau, būtų. Bent jau pabandyti, o kai pabandysit, suprastit, kad nebenorite iš jo išlipti. Bet išorė, pavyzdžiui, aš norėčiau kitos spalvos, man šitas spalvos nepatinka, aš norėčiau didesnių žibintų ir gal... Su žibintais tikriausiai neįpaeitų tavo prašymas, o spalva tikrai taip. Bet šiaip, aš apskritai kalbu, jeigu būtų galima keisti viską nuo nulio, kaip per kokius simsus namą, aš nekeistę. Taip, taip. Tai vat, interjerui aš duočiau tikrai 10, eksterjerui tikrai duočiau 9,9, o emocija man tikrai sukėlė labai faina dėl to, kad šis automobilis nustebino gerąją prasme, kad nu, nelabai yra prie ko prikipti. Čia, žinai, nėra to tokio, kad čia gale varo. Ne, tai nes dažniausiai tie visi rėkintis, tau atsibūtas reumojamas kiekvienos dieną važinėt. Nu, žinai, gal ne, bet tikriausiai. Nu, tau jau nebe čia, 16, kad jo, reumojimo ir sproginėjimo. Tas automobilis, reikia. Kuris nėra pramogai, tau, žinai, tu jo nori. Taip. Tu jo nori, tiesiog. Tai gražu, smagu, jauku. Aš visiškai antrinu, visiškai sutinku su Marija dėl vertinimo, dėl valų. Tai va, o kas nori pažiūrėti kitus automobilius, žiūrėkit mus kitą antradienį, 17 valandą per GTV. O kas nespėjot pamatyti šito įspūdingos apžiūros smagios, tai žiūrėkit mūsų YouTube kanale, Urbs TV. Merginos prie vairo. Iki kito automobilio ir kito antradienį. Iki. Ieškote ekspertų dantų implantacijai? Bešara klinika išrankiausiems.